Baigėm korius. Baigėm korius. Nulydyt. Daug korių nulydėm. Ir štai čia liko, žaliavos. Vaško. Išnaru. Bet ten dar yra vaško, kaip kiekvienas bitininkas žino. Nemažai. Reiškia. Mes dabar bandysim jį išsunkti. Tokiu keistu būdu. Reiškia. Dabar gali nuimti. Padarom tokią duobutę, kad visur vienodai. A, viski. Nežinau dėl ko, bet taip. Taip geriau. Va. Uždedam membramą tokią, į kurią eis garas ir ta membrama spaus. Va. Va. Šitai. Mes čia paimam. Užsukam. Ir pradės prasidės procesas. Dabar vyks vaško spaudimas. Nurodyk, kai bėgt pradeda. Va. Va čia parodyk. Per viršų bėga net. Iš visų pusių bėga vaškas. Dar daug, daug, daug vaško. Čia mes galim nuleisti garą visą laiką, jeigu per daug. Bet jeigu būna. Va. Rodik, kaip bėga dabar. Du barai. Daugiau dviejų barų nereikia. Yra apsaugos voštuvas. Nu, apsaugos voštuvas lyg tai pradeda lašyti. Du su pusė barų, kai bėga, gerai? Oi, kaip gerai bėga. Kuo daugiau barų, tuo geriau bėga. Tai, kaip veržiasi. Ilgiau reik palaikyti, ne? Visur bėga. Daug vaško išbėga dar po to, ne? Čia voštuvas dabar sudirba. Parodyk voštuvą. Va. Sudirbo voštuvas, išleidžia pertekį, slėgis koks. Va. Nu va, reikia palaikyti taip biskį, pakuriant. Tai tokiam slėgyje. Pabūtų vaškas ir ištekėtų visas. Žarnos laikų, gerai. Bet galima stipresniais.
Nu, dabėj dar, ne? Nu ir vanduo. Nu, jau liko tik vanduo, turbūt, ne, vaisai nesinksta. Ne, vaškas. Užstingo vaškas. Užstingo. Ten tik karšta buvo garas, matai, pučia į kiperą. Va. Nu, stinksta ar nestinksta? Vaškas, ne vanduo, dar teka. Į visus pusės slėgė 2,5 barų slėgis. O jeigu paskaičiuoti į kvadratinį centimetrą, tai kiek čia tonų gausis, ane? Nu, paimam dar pa, skaitosi pa, pakedenam, gal kažkur taisai. Nu, kaip čia tos kandys? Pažiūrėsim, kandys, suspaustos kandys, ane? Kandys kaip popieriukai. Va, kandys. Suspaustos į popieriukus tokius, va. Kandys, matai, va, susliektos kokios kandys suspaustos, ane? Mhm. Nu, aš čia blogas, bet va, matai, kaip suspausta kandys, va. O, į popieriuką tokį, ne? Aš blogas bitininkas, dabar tik lydau vašką per nykštį. Aš specialiai tobulinu tą vaško lydytuvą ir pasilieku. Vis nedabaigiu, nespėjau. Pakedenom. Va, kaip kandis suspausta. Dabar vėl mes įdėsim tą. Va, tegu pasižiūrėsim, ar čia pakedenos daugiau išeis to vaško. Ar be reikalo čia toks va, skaitosi mūsų. Bet jau birus, matai, koks pasidarė birus, ane? Mhm. Na, dabar mes vėl uždėdam tą pūslę. Va. Ir užsukam. Krano. Kad kiltų slėgis, taip? Žiūrim dabar. Padėjo tam dalykui. Žiūrėk čia. Na, šį buvo spaudžiam, vėl bėga. Nors dar tik tai virš baro, virš vieno baro, bet bėga. Nu, pakils dar 2,5, dar daugiau bėgs. Ir galima taip, dar sykį pamaišyti. Ir išsunkti, kad visiškai nebūtų ten nei vaško krislelio tose išnaruose. Tada pas bitininkus bus daug, daug vaško. Galėsim daryti žvakės iš jo kvepiančias. Bet jau nedaug bėga. Jau mažai, ne, jau iš pirmo sykio turbūt geriausiai išspaudė. Viskas.